Gesù ci ricorda che il vero significato del nostro esistere terreno sta alla fine, nell'eternità, sta nell'incontro con Lui. Jėzus primena, kad tikroji mūsų žemiškojo gyvenimo prasmė paaiškės pabaigoje, amžinybėje, kai susitiksime su Juo, kuris yra dovana ir dovanos davėjas. Jis mums taip pat primena, kad žmogiškasis gyvenimas su jo skausmais ir džiaugsmais turi būti gyvenamas, neišleidžiant iš akių amžinybės akiračio, galutinio susitikimo su Juo. Tas susitikimas turi šviesti visoms mūsų gyvenimo dienoms. Jei galvojame apie tą didįjį susitikimą, apie tą didžiąją dovaną, tuomet mažasias, kasdienio gyvenimo dovanas, taip pat kančią ir rūpesčius, matome to galutinio susitikimo vilties šviesoje. Anche le sofferenze, le preoccupazioni saranno illuminate della speranza di questo incontro. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo vidudienio maldos susitikimo dalyviams, komentuodamas šio sekmadienio liturgijoje skaitytą Evangelijos pagal Joną ištrauką. Jėzus priekaištauja žmonėms, kad jie seka jį tik dėl to, kad pasisotino jo padaugintą duoną. Tačiau žmogus juk negali tenkintis tik kūno alkį pasotinančią duoną. Žmogų kamuoja kur kas didesnis amžinybės alkis. Jį gali pasotinti tik Jėzus, kuris yra gyvybės duona. Po vidudienio maldos popiežius paminėjo porciunkulės atlaidus ir ragino be baimės dažniau eiti iš pažinties, kuri yra Dievo gailestingumo sakramentas. Yra žmonių, kurie bijo iš pažinties, užmirždami, kad šiame sakramente jie sutinka ne griežtą teisėją, bet neapsakomai gailestingą tėvą. Jei jaučiame gėdą, turime atsiminti, kad gėda tai malonė, mus ruošianti apsikabinimui su tėvu, kuris visada atleidžia, visada viską atleidžia.